Tai sveiki visi, toliau tęsiam neredaguotą pokalbius. Pašnekovo pristatyti nereikia, bet vis tiek pristatysim. Laurynas Kasčiūnas, NSGK pirmininkas. Nežinau, gal būsimas Tėvynės sąjungos pirmininkas, bet pakalbėsim apie tai. Sveiki, desertai. Sveiki, Laurynas. Labas. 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 Mes su Laurynu kartais peržengėm tos, žodžiu, tokias jūs ribas, bet tai, nesupiks, manau, žiūrovai. Tai Laurynai, tai pirmas klausimas, kadangi jau peržengėm tas ribas. Tėvynės sąjunga, Lietuvos krikščionys demokratai turi naują narį. Daug kas mano, kad jisai peržengė ribas, tas narys jau ideologinės ribas, tiek konservatizmo, tiek krikdemiškumo, nekalbant jau apie kitas ribas, pasisakydamas apie mūsų kunigus, kaip apie Kirilo draugus, ten aš cituoju panašiai. Kaip, į kurią partiją priėmė, tai ar į krikdemus, ar į Tėvynės sąjungą? Ne, krikščionių demokratų bendrija yra atskira priėmimo tvarka. Ok, tai priėmė konservatoriai Maldeikienę. Turbūt kažkur skyrius, aš labai nesidomėjau. Ai, irgi tai girdėjau, Šeškinės atrodo. Šeškinės skyrius. Mes perdodam linkėjimus Šeškinės skyriui. Supratau, tai smagu, žodžiu, kolegos, skėtinė organizacija. Ar nėra problemos, Laurin? Ne, žiūrėkit, aš kaip supratau iš jos pareiškimų, kad jin jau ten taip aktyviai politikoje neplanuoja dalyvauti ir rinkimuose net neplanuoja dalyvauti, bet jau aš tai perskaičiau. Nu, jos vienas iš bendra pavardžių irgi buvo tik paskutinių numerių įsirašę sąraše, bet po to išreitinguotas buvo į viršų. Tai... Ne, bet aš kalbu apie tai, kad aš galbūt nebepasiprojektuoja žmogus į politiką labai aktyviai. Ta prasme, tai... Bet ką man pensijos įstoti? Nu, žiūrėk, aš priiminėjau, nei aš rašiau rekomendacijas, nei kažką tokio. Bet jūs nieko prieš, nekelėt partijos, nežinau, ten vidiniam etikos komitete, kad, nu, labą dieną, kas čia vyksta? Nu, ta prasme, žiūrėk, ką reiškia etikos komitete. Nu, kažkoks toksai yra organas po partijoje. Taip, bet skambinčių policiją norėtų iš... Nu, ne, bet tai tada... Sugyvena daug skirtingų žmonių mūsų politinėje. Bet tada galima priimti iš principo, nu ką, žinau, bet ką iš darbo partijos arba iš Ramono Karbauskio organizacijos, be problemų. Aš manau, kad daug valstiečių galėtų stoti į Tėvynės sąjungą. Tikrai tai yra gerų žmonių. Supratau. Jokio problemų. Žodžiu, plati organizacija. Plati organizacija. Nu gerai, Laurė, tvarkoj. Šitas klausimas buvo ne žiūrovų, bet čia buvo mano. Taip. Gerai, tai šiandien padarysim Q&A tokį su Laurinu. Gerai. Seniai darėm tokį dalyką. Greitai prasibėgsim įvairių klausimų, gavau ir tiesiogiai, ir žinutėmis, vieni negali klausti, nes kažkur dirba, kiti dar kažką. Mhm. Žodžiu, pradėkime nuo Patreonų. Lietuvių legionas, klausė vienas iš patronų, kariaujantis Ukrainoje teigia, kad negauna jokios paramos iš Lietuvos, neskaitant pačių lietuvių aukų. Taip. Kodėl taip yra? Todėl, kad Lietuva negali oficialiai kaip valstybė remti jokių, sakykime taip, savo pajėgų Ukrainoje, nes NATO viduje tai yra traktuojama kaip jau pernelyg didelis įsikišimas. Ar kas nors iš kitų mūsų kaiminių valstybių remia savo piliečius, kovojančius Ukrainos pusėje? Manau, kad tai vyksta viskas neformaliam, neoficialiam, nevyriausybiniam lygmenį. Dabar aš sakau taip oficialiai atsakau, ta prasme, oficialiai, kad reikia suvokti tą dalyką, nes vėlgi, nepamirškim vieną paprastą dalyką. NATO ne tik Lietuva. Tikrai tai. Jeigu yra paštrėjimas mūsų regionui, nu, turiu minį Lietuvai tiesiogiai, tai be jokios abejonės mes būsim tie, kurie ne tik patys ginsimės, bet ir skambinsim į mūsų sąjungininkams. Sąjungininkai tą puikiai supranta, kad jie irgi yra tie, kurie prisidės prie mūsų saugumo ir gynybos. Ir nenorėdami, sakykime taip, problemų ten galbūt, kur jie galbūt nenori tų problemų, ar ne, sakykime taip, kurie dar, nu, kad nesidarytų kažkoks naujas frontas, ar ne, kad nesutikt preteksto kažkam tai dar aštrinti kitam regione kokią nors problemą, tai mes, turim vis tik derinti savo veiksmus su sąjungininkai. Ar ne? Ir be jokios abejonės, pirmiausia, su Jungtinėm Amerikos valstijom, kurios be jokios abejonės yra svarbiausias visame šitame žaidime. Nu, žaidime gal taip jau skamba. Jau čia jau taip jau visame šitame, haose ir organizuojant paramą Ukrainai, bet ir užtikrinant, kad tai, kas vyksta dabar, neišplistų į NATO erdvę. Ne, dėl to jie turi tam tikras raudonas linijas, vadinkim taip. Tai čia atsakau, oficialiai, kad visi suprastumėt, kad na, tai yra natūralu, ta prasme, tai yra normalu šiaip tai, ne? Nes tai yra nu, tokios vidinės taisyklės, alijanso vidinės taisyklės, ir mes jų laikomės. Tačiau, mano požiūriu, tikrai galim
padaryti daugiau. Ir aš buvau tas, ir esu tas, kuris sakau, kad taip, ne valstybiniam lygmenį, bet ne oficialiai, ne vyriausybiniam lygmenį, mes turim ir galima daryti daugiau. Ir pavyzdys yra tas, kad aš esu ir su vienu iš jų iš legionų susitikęs, ko galbūt kiti vengia, bet aš tikrai to nevengiu. Ir aš ne tik, kad nevengiu, bet aš reiškiu nuolat jiems pagarbų už tai, ką jie daro. Nes tai yra drąsa ir tokie žmonės ne tik žino, kas vyksta tenais, ir tie, kurie įveikia, yra ir tą baimę šoką ir mato karą iš arti. Tai yra tie žmonės, kurie bus be galo svarbus mums, suvokiant, su ko mes turim reikalą, perduodant patirtis, išmokstant ukrainietiškas pamokas ir taip toliau. Tai dėl to pagarba šitiems žmonėms, mūsų piliečiams, yra didžiausia iš mano pusės. Ir aš nekartai su jiems pasakęs ir perdavęs, jeigu bus situacija, kai jūs turėsit sveikatos, pavyzdžiui, problemų, nedaug dėvė, kad to reikėtų. Mhm. Bet jeigu bus ir reikės gydymo Lietuvoj, padėsim, kiek tik galėsim. Jie žino mano numerį, kai kurie žmonės iš jų, ir jeigu reikės, aš tikrai nesėdėsiu kabinete, o tikrai prisidėsiu, jeigu tiem žmonėm reikės pagalbos. Bet kol kas, kai jie būna dėl įvairių situacijų sužeidžiami, jie tvarkosi pačioj Ukrainoje. Bet jeigu tik tai matysim, kad reikia pagalbos čia, tai tikrai būsiu tas, kuris bus vienas pirmų ištiesiant ranką. Bet pas mane labai stebino, gerąją prasme. Nebuvo tokio skambučio. Tokio skambučio tiesiog nebuvo. Antra, kur buvo atvejis, kai grįžo žmogus į Lietuvą, tai jokių politikų nereikėjo. Žmonės rado būdų, susitvarkė mūsų gydytojai nuostabus, atidarė tą, vadinkim, žalią koridorių, kur šitoje vietoje aš visai būsiu už tokį žalią koridorių žmonėm tokiem, kurie tai daro. Tai yra Ukrainoje gina ir mūsų laisvė ir nepriklausomybė ir susitvarkė. Tai noriu pasakyti, kad tas toksai oficialus pasakymas, kad mes šiaip nieko neturim bendro, taip, aišku, kad oficialiai mes ir nieko irgi neorganizuojam, bet tie patriotai žmonės, kurie yra ten, jeigu jiems reikėtų pagalbos tokios, sakykime, taip, sveikatos, kažkokios socialinės, tikrai daryčiau viską, kad tas problemas šiuo atveju būčiau galėčiau išspręsti. Ok, Laurinai, žiūrėsim, gal bus reakcijų, tai duosim žinot. Kitas klausimas, pašokinėsim šiek tiek per temas, bet irgi svarbus. Nu, čia iš karto aš pridėsiu disclaimerį. Čia klausimas yra adresuotas, matyt, netiesiogiai Laurinui Kasčiūnui, bet kadangi Laurinas pas mus visai ką atstovoja Tėvynės sąjungą, tai tenka jam. Kodėl reakcija į Ben Hodgeso kritiką vietoj konstruktyvaus dialogo ir trūkstamų, žodžiu, lėšų nurodymo buvo problemos neigimas ir ten visi kiti kaltinimai? Visiškai sutinku suformuluoti, nes nemanau, kad reagavom adekvačiai. Nu, aš taip vėl savo reagavom, aš pareigavau tai visiškai normaliai. Aš pasakau, kad generolas daug dalykų pasakė teisingų, daug dalykų mes darom, daug dalykų dar reikės padaryti. Gaila, tavęs nebuvo toje konferencijoje, man labai patiko, kai Hodžesas pašneikėjo, sekantis kalbėjo vokietis ir jis sako, žinot, sako, va tai, ką išsakė Benas apie Lietuvą, 100% tinka mums. Būtent. Va taip reikia reaguoti tokius kritikas. Tokio kalibro žmonių kritika. Tai aš irgi nesupratau tos reakcijos, kuris, ta reakcija pati ir išsuko Hodžeso tas rekomendacijos, tos patarimus. Tai jeigu taip einant detaliai į tai, ką jis įsiūlė, tai pavyzdys, dėl rezervo formavimo. Taigi mes šitoj laidoj gal kalbėjom, nežinau. Mes čia daug esam, ir net su Laurinu kalbėjom. Du metus kokius apie tai, kad tai reikia daryti. Komitetas stūmė nuolat šitą klausimą. Su Vaidotu Malinioniu, su pulkininkų asociacija. Taip. Su Jono Kronkaičiu dalyvavimu mūsų rengiamosi konferencijose, pertingiant kaip jo idėja irgi. Tai ir, na, ir prasidėjo. Gruodžio mėnesį mūsų aktyviai rezervo kariai gavo žinutes, prie kurioje padalinio yra priskirti, ko iki tol nėra buvę. Ir dabar yra daug didesnis dėmesys aktyviajam rezervui. Jis matomas ir komendantūrų formavime, tame uždugalio formavime. Ne? Jis matomas jau toj gynybos architektūroje, apie ką mes ir kalbėjom, kad reikia platesnio paveikslo, visuotinumo, ne, paramos kariuomeniai šalia viso to. Tai ką aš noriu pasakyti, tai matyt, Hodžesas apie organizuotą rezervą kalbėdamas ne tik tai turėjo mini priskirimą daliniams, kalbėjo apie galbūt atskirų vienetų rengimą, kurie galėtų
pakeisti, jeigu reikės, reiškia, mūsų reguliariasis pajėgas, čia yra daug toks aukštesnis lygmuo. Taip. Tai jo, nu, gali būti sunku nueiti dėl įvairių dalykų, dėl resursų, dėl prioritetų, bet į rezervo organizavimą ir jo panaudojimą gynybos planuose, viskas faktas, mes tą jau darom. Bet, Laurinai, o dar prieš metus nedarė. Kaip pavyzdžiui, pulkininkai jau yra gavę, žodžiu, kvietimus susipažinti su savo, žodžiu, pulkais ir žinot, kalbėjo apie rezervę esančius. Jo, rezervę esančius. Išėjusius į atsargą. Taip. Tai jeigu jie yra aktyviajame rezerve, tai jie tikrai turėjo gauti. Jeigu yra aktyviajame rezerve. Bet čia aktyviajame rezerve, tai čia 28 tūkstančių. Čia tie, kurie prieš, kiek ten, per 10 metų? 5 metai, žodžiu. Taip, dabar jau 10 metų, taip. 10 metų, o kas 5 metus kviečiami į pratybas. Taip. Tai be abejo, tai yra žmonių grupė, didžiulė jėga, jeigu jinai būtų organizuota, ir mes ją organizuoti pradėjom po truputį, tai yra žmogų, kuris jau turėjęs įgūdžių, juos atnaujinti. Bet čia mes dabar kalbam apie rezervistus, jo, įlinius, žodžiu, bet ir ne tik, reiktų per visas grandis juos. Juos įgalinti veikti yra daug lengviau, pigiau valstybei netgi, negu užsiauginti naują karį. Tai tam tikrom funkcijom atlikti, kaip užnugario komendantūrų funkcijom, tai jie puikiai galėtų. Jeigu pats iš šono, tai turėtum įvertinti, kiek yra padaryta, kiek galėtų būti padaryta, kaip pats vertintum. Būtent rezervo organizuoto. O, būtent rezervė, žodžiu. Nes ten daug buvo išsakyta tų kritikos taškų, tai galima eiti per taškus. Jo, tai bet pabaigim su rezervu. Na, manyčiau, kokie 6 balų. 6 balų. Dar daug galima padaryti ir padarysim. Gerai, tvarkoju, aš džiaugiuosi, kad nebuvo įvertinta 9. Okay, tai tvarkoju, kaip. Bet žiūrėkit, bet 6, tai jeigu klaustumėt. Nu, ne keturi, mes suprantam. 2020 metų rugsėjį, nu, turbūt būtų 3 balai arba 2 balai. Supratau, neblogai. Gerai, o kas liečia mūsų infrastruktūrinius dalykus, kuriuos mes. Vat vakar mes čia, ar už vakar kalbėjom su Vaidu Malioniu, buvo tokia idėja iškelta irgi, kai žiūrėjau, kad. O kodėl mes, tarkim, jau kažko negalim pastatyti arba kažko negalim, tasme, kodėl mes nesikoperuojam? Pavyzdžiui, Estai, Latvijai, jie jau suprato, kad brigadas pas juos nebus, žodžiu, jie ten 10 dienų tam visą tie mantra tinka. Galbūt jie galėtų mums paskolinti savo, nežinau, statybinės kompanijas, kurias yra pravetavę, žodžiu, statyti mūsų. Tai nemanau, kad yra problemos statybinių kompanijų skaičiai Lietuvoje. Ne, yra leidimos, procedūrai ir taip toliau. Ir aš irgi manau, kad galima viską daug greičiau. Bet žiūrėkit, 26-ais, jeigu kalbame apie brigados infrastruktūrą, taip? Brigados infrastruktūra. 26-ais jinai bus parengta. Jinai bus parengta. 26-ais jinai bus parengta. Infrastruktūra. Tikrai taip. Mes jau būsim pasirengę priimti brigadą. 26-ais. Ginkluotė tos brigados, kaip pavyzdžiui, pirmą žingsnį. Mes jau būsim pasirengę priimti dar anksčiau. Bet problema yra kita, jeigu grįžtant į tą brigados visą problematiką, aš jau pavargau nuo jos, bet tenka grįžti. Šventa. Neišvengiam. Tai, bet yra kita pusė. Ar bus užpildyti? Tai yra Vokietijos pasirengimas. Bet, Laurinai, mes dabar palikim biškį vokiečius. Perkelti apie save. Taip, 26-ais būsim pasirengę. Būsim pasirengę. Taip. Žodžiu, jis kalbėjo truputį apie kitą dalyką. Jis kalbėjo apie infrastruktūrą mobilumui. Jo, čia mus jungiančia su Lenkija, pavyzdžiui. Tai yra, kad pastiprinimas kuo greičiau ateitų. Nu, ir ten buvo tai pasakyta, kad vat, Rail Baltica neveikia. Tai palaukite, Rail Baltica visa nėra užbaigta, aš sutinku, bet Rail Baltikos dalis nuo Lenkijos iki Lietuvos, jinai yra, jin funkcionuoja. Iki Kauno, iki Palemono, ten jau užsikrauna ginkluoti ir nekartą pervežta. Ir po to jau juda. Ir mes žiaurės investicijas darom. Dabar į Rail Baltica, ir dabar darysim dar į Lazdijų jungti, per Lazdijus jungti. Mes Laurinai abu esam važiavę tais keliais. Nu, ja, tai kalbėjo apie Rail Baltica, jis kalbėjo tai apie geležinkelį. Tai nėra nuo Kauno iki Latvijos, čia yra problema, bet čia daugiau Latvijos pusėje problema. Bet mūsų ateimui iki mūsų infrastruktūros. Bėgių keitimas, ten visi kiti dalykai. Tai jie išsprendžiami, tai Rail Baltica jau nebereikia bėgių keisti. Rail Baltica jau europinė vėžė, viskas. Rail Baltica jau yra. Visi, kurie važiavo, ten pasakoja tokius dalykus, kurie vyksta pasienyje. Apie geležinkelį? Apie geležinkelį. Kaip reikia persėsti autobusiukus, pavažiuoti, žodžiu. Čia buvo anksčiau. Nu, čia buvo čia prieš 2 mėnesius. Ne, žiūrėkit, tai nežinau, galbūt jis nevažiavo Rail Baltica, bet Rail Baltica tai jau yra europinė vėžė. Ponia Makaraitytė važiavo Rail Baltica ir buvo didžiuliai straipsniai Facebook'e, jos pačios patyrimo, kokia buvo gėda, žodžiu. Aš esu, turiu įrodymus ir turiu faktus apie tai, kad ne vienas jau sąjungininkų, reiškia, ginkluotės paketas vyko, pravažiavo. Su Rail Baltica išsikrovė Palemone.
ir mes ir judėjo tolyn. Tai iš kokio, tai, 50 km greičių? Na, no, greitis. Na, tai va, čia greitį galbūt kalbėti. Tai tie visi niuansai bet, yra. Bet kai sakoma, kad nėra Rail Baltikos, nu nėra tiesa. Ja reikia užbaiginėti, bet iki Kauno jinai jau ateina. Mes savo namų darbus su Lenkais esam padarę. Nu, ok. Mes esam padarę ir be to dabar... Tai labai mobilumo problemų nėra. Ne. Tam norėtų pasakyti. Ne. Nėra, taip sakai, vėlgi, taip sakyčiau, 7 balai. 6-7 ir dar daug dalykų reikia padaryti. O kaip su keliais? Iš tikrųjų, taip, tiltai, keliai, nu puikiai žino, tai čia milžiniški pinigai reikalauja ir dėl to mes ir pasiūlym viso lyderumo mokestį į mobilumą, į dvigubos paskirties dalykus. Į tai, kad susisiekimas būtų būtent 400 milijonų ateitų ir mes galėtume greitai padaryti visus tos milijonus. Kai tos, kurie dirba pagal autorinės sutartys, apmokestinsit. Ne, aš dabar kalbu apie, tą solidarumo bankų, už bankų reiškia tų visų pelnų. Tai čia ir yra idėja ir aš labai remiu, tai mes čia labai, nes tu gali greit padaryti, labai staigiai gali greit pastatyti ir būtent tas vat, nuo Lazdijų, nuo Kalvarijos, dabar Via Baltica bus plečiama, atidaromas dar nuo vienas, sakykime, kelias Lazdijų, ar ne, taip yra planas, yra tos aištelės rengiamos, kur jau išsikraut, po to pajudėti į vieną ir kitą Lietuvos. Aš tai visai kalvarinai galvoju. Tai žiūrėkit, palyginus su kaimynais. Viskas cool. Bet tikrai nepakankamai, kad sakyti, kad jau viskas ką aš noriu pasakyti? Karas yra už durų. Tai, aš jau tą giržiu. Jo, bet kai aš pats pačiam tai klausimą, ko reikėtų, kad mūsų ekonomika, tas mes būtų sufokusuoti, tarkim, metam, kad susitvarkytume visus dalykus. Reikia to, kad gradai šaudytų iš Baltarusijos pasienio į Vilnių, ar Nu gerai, aš to paties klausiu dėl Rusijos oligarchų įšaldytų turto Europos Sąjungą. Ir ką jie sako jums? Ne, aš kalbu apie Europos Sąjungą. Mhm. Kiek jau mes kalbam apie jachtas, kurias parduosim, konfiskuosim ir atiduosim ukrainiečiam? 1,5 metų. Visas padaryta? Ne. Nes yra procedūros, yra teisinės firmos, o jeigu mes atšauksim sankcijas, ar tada nereikės gražinti turto? Gerai, kiti sako, tai pagalvokime apie investavimo to įšaldyto turto ir po to to jau uždirbto pelno bent jau padalinimo ukrainiečiams, ar ne? Sakykime taip, perdavimo ukrainiečiams. O tai tada teisininkai užbėgs su bylomi ir taip toliau, kad tas, reiškia, tą turtą reikia atiduoti rusam. Suprantate, kur mes esam ir man lygiai toks pat jausmas kaip tau, apie ką čia iš vis kalba, kokios dar ten teisinės įstatymo viršenybės ir visa kita ir taip toliau. Nu, taip yra. Ir dėja, to procedūriniai dalykai, jie yra Lietuvoj tokie, kad mes dabar jas trumpinam maksimaliai su įstatymo nuostatom ir viską priėmėm, kiek reikia, bet dabar iš projektavimo darbų perinam prie lėlių darbų. Tai va, pavyzdžiui, Rūdninko poligonas statomas stipriai. Kaip aš suprantu, iš reglamentavimo pusės rašytum ne 6. Iš reglamentavimo teisinio pusės taip, dabar ką jau gerai, jau viskas tvarkoja. Padaryta daug darbų, aš manau, kad, nežinau, aš tik siūliu specialų įstatymą priimti, kaip dėl fizinio barjero, kur tu galėjai per metus mes padarėm fizinį barjerą. Mano požiūrė, čia yra etaloninis projektas. Nu, tai jeigu mes per metus nusitiesime dar dvi autostradas iki Lenkijos, fantastika. Jo, gal net čia kalba daugiau apie garažų statybas, apie saugyklų statybas, apie poligono plėtą, čia daugiau apie tai kalba. Aišku, tvoros statybai nėra to paties pobūdžio, ar ne, čia vis tiek žemio daugiau paimti reikia, ten buvo valstybinė pasienio ruožas, ir taip toliau, nu ten visai truputį kiti dalykai, paprasčiau. Bet aišku, kad iš tų procedūrinio mes jau išeinam etapo, jau einam į gyvenimo etapą, jau esam į gyvenimo. Tai per šitos metus mes turėtume pamatyti daug infrastruktūrinių projektų, kurie bus jų jau dykstančių, matysim tikrai. Nu, okei, okay, supratau. Laurinas kritika vertina, kad, žodžiu, jinai buvo neadekvačiai priimta, bet kai kas yra padaryta. Kai kas tikrai padaryta, daroma ir kryptis, kurias generolas nubrėžė, yra visiškai teisinga. Gerai, čia įterpkim vieną klausimą, kurį gavau privačiai ir jisai klausė, žodžiu, mūsų žodžiu, žiūrovas, palaikytojas. Kad viešbučiuose neretai apsigyvena sankcionuoti oligarchai iš Rusijos, konkrečiai iš sąrašo. Kaip elgtis vietiniam verslui tokiu atveju? Tos klausimas. Nu, čia reikia, man reikia tada duomenų. Kaip suprasti, sankcionuotas, jeigu jis yra sankcionuotas, jis negali įvažiuoti. Tai klausimas, čia jis ir klausė, nes žmonėm tada kyla klausimų, kad galbūt jį leido, jeigu jis įvažiavo. Žiūrėkit, sankcionuotas vėlgi, kaip sankcionuotas, ar jis yra įtrauktas į neįvažiuojimų sąrašą, ar yra įšaldytas jo turtas.
man tą reikia, nu, aš negaliu... Konkretikos. Konkretikos, kad okay. aš atsakyčiau. Tai mes perdodam įmesčiau tikrai į sistemą ir patikrintume, jeigu yra vardas pavardė, konkretus atvejis ir pasižiūrėtume. Ok, okay. Žodžiu, šitą klausimą mes Laurinui perduosim. Čia tikrai nu, skamba pakankamai įdomiai, kai tokie dalykai, jeigu tokie dalykai dedasi iš tikrųjų. Galbūt... Nes... Šiaip bendrai aš noriu pasakyti kelis dalykus, kol... Mm. Okay, okay. Rasi, galbūt kitį klausimą. Jo, tai klausimas tai, čia... Iš tikrųjų, mes tik ką priėmėm, mano požiūriu, du labai svarbius dalykus. Du labai svarbius dalykus, strateginius. Uh-huh. Kurie buvo suverti ant nepaprastosios padėties. Kadangi nepaprastosios padėties mes nebepratėsėm, ne, tai mes įteisimo... Nepaprastą piknaudžiavot ilgai, kaip pasakytų ponas Bakas su tam įvienu. Nu, tai vat. Tai vat, mes įteisinom migrantų nelegalių, kuriuos organizuoja priečiški režimai, neįleidimo politiką. Mhm. Ir labai, mano požiūriu, stiprus yra ribojimų priemonių įstatymo paketas, prie kurio man pačiam teko dirbti, kur mes irgi nepaprastosios padėties atveju buvom išaldę vizų Rusijos federacijos piliečiams, išskyrus tam tikras išimtis išdavimą, bet dabar tą papildinam labai daug kitų dalykų, kaip ir darbo leidimų neišdavimo, kaip ir ribojimų įsigyti nuosavybę, čia jau mano pasiūlymas. Mhm. Kaip ir tas pos dalykus susijusiu su grivinų įsivežimu į Lietuvą, kuris yra karo grobis. Ir daug kitų dalykų, kuriuos mes padarėm, mano požiūriu, padarėm labai stipriai ir galingą turim instrumentą, vienintelį, man atrodo, Europos Sąjungo instrumentą, nacionalinių sankcijų tam tikrą sąrašą, kuris yra vadinamos ir tuo ribojančių priemonių. Lukas mes čia mėnesį gerą diskutavom ir taip toliau. Aš jau apskūstas esu ir etikos komisijai, kad Rusijos federacijos piliečiai pasijūtų įžeisti mano veiksmų ir žodžių. Tai dabar esu du kart buvęs etikos procedūrų komisijai. Tai, ne, tai čia normalu, etikos tegul svarsto, bet... Taip, čia kai 61 žmogaus teisų organizacija mane apskundė dėl grįžimo politikos ir dabar grupė Rusijos federacijos piliečių mane skundžia dėl mano nevajų požiūrį netinkamą lėsio. Bet mes padarėm tą darbą. Mhm. Tikrai sudėtinga darba ir tuos du labai svarbius dalykus perkeliami į statymus. Ir mano požiūriu, tai yra labai labai stipri nacionalinio saugumo požiūrių darbotvarkė. Tai tas vizų išdavimo draudimas Rusijos federacijos piliečiams sumažina Rusijos piliečių srautus į Lietuvą du kartus. Du kartus? Du kartus. Du kartus. Tai kas tokie važiuoja? Nuo savybės, tai jau nekartai suminėjęs, išimtis į Kaliningradą arba veža tranzitų nesankcionuotas prekes. Nu, kai matot rusišką numerį važiuojančią fūrą, tai yra žmogus, kuris veža nesankcionuotas prekes. Nebūtinai į Lietuvą, gal tik tranzitų į Lietuvą, į Lenkiją, kažkur panašiai. Na tai vat yra humanitariniai niuansai, kriterijai, kuriais atitinka išimtis tam tikros. Bet visiems kitiems yra uždrausta. Ir tai krenta du kartus. Kodėl aš pasiūliau nuosavybės draudimą Rusijos federacijos piliečiams įsigyti Lietuvoje. Nes aš mančiau, kad per du metus paskutinius, net ir karo metu, apie 800 objektų nusipirdau. Nu tai vienai investuoja savo kapitalą. Neaišku, kokio būdu įgyta. Būtent, tai dabar pažiūrėsim po metų, koks bus skaičius. Tai dar ir ginklus uždraudėti įsigyti. Taip, atėmėm. Ok, tai dabar klausimas iš... Ne tik uždraudim, bet ir atėmėm. Klausimas yra labai įdomus, tarp kitko. Ar numatyta BK pakeitimai neteisėtų migrantų talkininkams? Ar bus atsakomybė už nepranešimą apie žinomo planuojamą ar jau įvykusi neteisėtą sienos kirtimą? Čia toks klausimas. Kaip šis talkininkas? Nes mes žinom, kad pavyzdžiui, Lenkijoje tokių talkininkų ten iš anarchistų ir visokiausių kairiųjų organizacijų buvo krūvos ir jie ten žodžiu. Jo, tai Lietuva irgi. Lietuva irgi yra grupė yra. Žodžiu, draugų. Mane irgi ten pašlovino. Pašlovino. Tai gal į BK? Jūs Laurinai už tą pašlovę. Tai BK yra. Ir dabar yra. Ir dabar yra BK. Jau ir dabar, na, bausmės numatytos. Čia esminis dalykas, mes dažnai irgi, aš gėdė, anksčiau galvodavau, žinai, bausmė užkelsi ir čia atgrasysi, ten, žinai, surišinu. Yra, na, veiksmingumas, ta prasme, įrodinamumas, ta prasme, to veiksmo. Čia yra didesnė problema. Bet aš visiškai suprantu, svarstyti reikia. Aš dar taip kažkaip po viso šito dar taip nepriejau prie šitos problematikos, taip giliai, kad galėčiau sakyti, kad aš žinau, ką darysiu ABCD, bet kaip idėja, aš tikrai manau, ją reikia svarstyti, nes jis tikrai yra teisinga ir įdomi. Tai pažadu tą ir padarysiu. O nes dabar turėjo kitus darbus padaryti, ar ne? Nes iš tikrųjų, kiekam iš tų mūsų kairės draugų, labai tokių aktyvių hunveibinų šio laikinio, sakyčiau taip, nes jie mūsų vienai padina mane, reiškia, aš jos turbūt galiu ir įkitą. Nu, mes patenkam į tą pačią kategoriją su tamsta. Gali būti. Tai tie mūsų hunveibinai, suprantant, jie turi tokį įdomų kažkokį savybę. Jie humanistai.
Ne, žiūrėkit, jie turi monopolį humanizmo. Kai mes įsteigėm pasieniečių rėmėjo institutą, rėmėjo, tai žinot, kokia jų argumentacija buvo? O rėmėjas taip, šauliai rėmė per krizę, jie atsimena, ne, daug organizacijų rėmė. Sako, o kas bus, jeigu rėmėjai susirašys kraštutinės dešinės pasaulyje žiūrėjo žmonės? Tai toks ne, jausmas, nu, tai jiems kraštutinė dešinė, tai visi, kas sako, kad sieną reikia saugoti, yra kraštutinė dešinė. Tai po jų požiūrių 80% Lietuvos yra kraštutinė dešinė. Tai visi jų požiūrių yra tie, kurie neturi teisės dėl kažkokių savo požiūrų eiti, padėti pasieniečiams, ar ne? O kas pasieniečiams pasak, jau turėtų padėti? Ne, pasieniečiai atliktų mokymus, patikrą, taigi ten yra algoritmas. Niekas nepasivargino paskaityti statymą, kad išrašyti kriterijai. Bet ką aš noriu pasakyti? Noriu pasakyti, kad jie turi tokį monopolį spręst, kas yra humanizmas, kas yra žmogaus teisės. O tu esi gynėjai žmogaus teisės, tai tu gali eiti prie sienos. O vat jau tu, reiškia, už sienos apsaugą jau nebegali eiti prie sienos, nes tu ten jos smurtausi prieš juos, nes tu esi far right ir panašiai. Tai aš net ir jokauju, sakau, tai jeigu dabar, nu tai man toks pagal sienos grupę, tai tik tai sienos grupė galėtų būti prie sienos. Žinai, tai vat, nes jie yra tie, kurie turi monopolį, suprant? Čia yra dažniausiai, dažniausiai tų vat, visų kairiųjų leftistų problema. Ta prasme, jie tampa monopolistais. Jie yra tie, kurie gali pasakyti, vat, čia yra, tą toleruoti reikia, to negalima toleruoti. Žinai, kas yra tolerant, kas yra demokratas žmogus, kas yra autoritaras, fašistas ir panašiai. O kaip jūsų partijos vidiniai liberalai žiūri iš tą reiką? Viskas varkoja, nu visi balsavo už sienos apsaugą. Tai, pasme, tai vat, noriu pasakyti, kad partija buvo visiškai vieninga, tvirta ir panašiai. Ir nors mus ten pabandė Laisvės partiją apgauti, nežinau, ar girdėjo tą istoriją. Mūtų Laisvės partija jūs bando nuolat... Ne, bet dėl šito, labai paprasta. Buvo du komitetai svarstyti. Nes girdėjom, kad su prosukasus dantis lygtis vienas iš jų lyderių pasakė, kad mes prosukasus dantis nubalsavom. Ten lyderis kalbėjo, bet jie balsavo prieš. Jie nepalaikė įstatymą. Okei. Jie nepalaikė. Bet kur buvo niuansas? Laisvės partijos vadovavimas žmogaus teisų komitetas, kaip papildomas, mes jo laukiam pagal procedūrą Seimo, tu gali negali pagrindinis nacionalinio saugumo komitetas negalėjo svarstyti, kol neapsvarsti Laisvės partijos vadovaujamas komitetas. Aš taip sakau. Ne, tai jie įvedė du dalykus. Nu, 5 kilometrų ruožę tą būtų galima daryti. Pasienio, kas yra logika, suprantama. Ir po to įvedė tokią abstrakčią formuluotę, kad vyriausybė savo nutarimu įtvirtins ginkluotų konfliktų sąrašą, iš kurių atvykę žmonės nereikėtų apgrįžyti, jie turėtų įleidžiami. Įtvirtino ir aš supratau, kad tai yra jų kompromisinė formuluotė, dėl ko tu po to jau salė atėjęs balsuosi už visą. Ar ne? Na ir ką? Jie ateina, ir aš galėjau gyvenos rankos mostų pakeistas išlygas. Aš jų nepakeičiau. O kaip tamsta galėjot vienos rankos mostų čia labai jautas? Mes skamba autoritariškai? Nu gerai. Mes kaip komitetas vienos rankos mostų galėjom. Nes pas mūsų komitetas supranta nacionalinį saugumą. Žmonės visi... Ir Gaižasas ir Kepenis visi jam būtų susitikę. Kepenis nėra. Manau, kad jūs kaip tik žmogus teisės komitetė šiaip tai yra. Bet mintis yra kokia. Ir mes nuėjom kaip kompromisinį variantą. Ir salėje Laisvės partija nebalsuoja už šitą projektą, nors jų lyderis pritarė toms išlygoms, pats jas inicijavo. Nu tai buvo, sakykime taip, nu tai buvo visų pirma negarbinga, mažų mažiausiai. Politikai taip nedaroma, mano supranimu taip nedaroma, nes vieną kartą apgausi, nu daugiau nebebus galimybės apgauti, nes niekas nepasitikės. Tokiu būdu aš nežinau, bet jie jau visiškai nustumė bet kokią galimą paramą kokiais nors tais vertybiniais klausimais iš mūsų konservatyvios pusės. Ir visiškai sukėlė nepasitikėjimą. Kadangi aš numaniau, kad taip gali būti, tai dėl to paremė opoziciją. Sakykim taip, ir valstiečiai padarė savo darbą, ir darbo frakcija paremė. Socdemų dalis netgi paremė, ir taip toliau. Tai to užteko priimti, bet tai buvo, mano požiūrį, labai politiškai negarbinga. Ne, garbi, aš taip nesuprantu, aš taip niekada nedarau, nes tu vieną kartą apgavai, antrą kartą neturėsi net šansų apgauti, nes nebepasitikės. Tai va tokia istorija ir panašiai, bet mes visą tai labai gražiai dabar įgyveninam taip, kad jokių ten tų išlygų nebus ir toliau būsim stiprus prie sienos. Tai čia irgi buvo klausimas, ar nebus to Irano turistų amplūdžio vasarą vėl pagausėjimo, atšilus oram žodžiu? Tai jie gali bandyti, nes išvengiamai atsinaujino atrodo skrydis į Teheranas Minskas, bet mes esame, žiūrėkit, pasiruošę. Visiškai, absoliučiai. Nu žiūrėkit, jeigu jau taip atvirai, aišku, įvertinsit čia politinės kampanijos pradžioje, nu dar ne, iki rinkimų. Jau, dėsime. Žiūrėkit,
Sienos apsauga. Nu, jau aš duočiau dabar. Nuo to, kur mes buvom, gal 3-4 balai iki 9-10 balų. Bet prūdo dar neiškasit palei visą... Nu, tai žiūrėkite, jau ten fantazijų savo galite visokiausia. Aš įgint, pavyzdžiui, norėčiau garso sirenų, kurios 7 pasaulio kalbom skelbtų, kad you are crossing EU, Lithuanian border, you know, Litauische Grenze. Ir taip turiu, norėčiau. Nu, bet nu, vis tiek neblogai. Bent jau mūrinės sienos ne, norėtume. Ne, ne, ne. Barjeras yra tam, kad stabdyti ir kad pasieniečiai galėtų greičiau sureaguoti. Okay. Nes mes turim barjerą, turim fizinį stebėjimą, mes juos matom, kol jie ten kuičiasi, ar nedaro kažką kasą, kerpa, mūsiškai jau reaguoja. Yra algoritmas sureaguoti per tam tikrą kuo trumpesnį laiką, arba jie jos atgraso, arba jos jos pagauno, surenka ir moka kur gražinti atgal. Tai va, tai šią prasme, aš manau, mes esam tikrai tikrai padarė. Žodžiu, visi turi būti ramus, vasarą neužplūs. Jeigu tik tai turit kokių klausimų, stokit į pasieniečių rėmėjų gretas. Minimalus apmokymai, šiokia tokia patikra, ir tada galėsit savo patriotizmą realizuoti. Tikrai, jeigu norit domitės galimybę, parašykit man, atsiųsiu koordinatės, kur kreiptis. Tvarkoti, dar tada prie šitos Baltarusijos temos. Yra, žodžiu, toks klausimas. Ar 2020 vasarą Baltarusijos karinės transportas įvažiavo Lietuvos teritoriją? Legaliai VSA praleido neteisėtai, nelegaliai, kaip žinojom, po to pradėjo vabalai iš Baltarusijos lyst ir tada sužinojom, čia versijos buvo dvi, nes karinė technika tranzitu turėtų būti lydima mažiausiai bent vieno patrulio. Tai kas ten per techniką? Buvo įvažiavus, nebuvo įvažiavus? Tai jūs tokius klausimus, ašgi turiu patikrinti, negaliu aš dabar čia sėdėdamas atsakyti. Atsiųskit man informacijos, patikrinsiu. Okay. Tvarko, mes šitą klausimą persiūsim apie 2020 metų vasarą karinio transporto įvažiavimą, nes čia yra žodžiu, po to suflerojamos versijos, kodėl jis galėjo būti įvažiavęs, bet žodžiu, nieks nežino. Okei, okay, tada kitas klausimas, iš visai kitos operos. Ginkluotės gamykla Giraitėje. Skelbia, kad eksportuoja į užsienį 5% šaudmenų. Ar likusių 5% mums pakanka nacionaliniams poreikiams patenkinti? Jie gamina dviejų tipų šovinius. Jie tinka ir mums, bet tinka ir eksportui. Na, bet tai nėra panacėja mūsų visai kariuomeniai. Kitaip tariant, mums reikia pirkti ir iš kitur. Mūsiškai veikios abejonės vertina tempus, vertina šovinio profilį, tai kam jisai reikalingas ir skaičiuoja pagal visą tai, pagal gavybos tempus, pagal kainą, kiek pirkti iš Giraitės, kiek jis importuot. Bet faktas, kad amunicijos atsargų klausimas yra be galo svarbus. Bet Giraitė yra tik tai du tipai. Kas du tipai? Okay. Tai vien, čia matyt kalba apie vieną tipą, apie kitą tipą... Ne, tai galbūt apie abu tipus kalbam, bet tai kiek reikia užsiperkam, kažkų galbūt greičiau gaunam, gal pigiau gaunam, no, visai gali būti. Iš kino perkam. Ne. Gerai, dar sakiau, kad gudėje viskas jau, bet pasirodo ne. Yra dar vienas. Koks yra tų visų nelegalų teisinis status, kurie nelegaliai kirto sieną Baltarusiją Lietuvą, nes kaip suprantu, visi terminai jau praėjo. Na, žodžiu, tai koks dabar statusas yra tų visų? Ar jų nebėra likę nei vieno? Labai. Ašgi prognozavau, atsimenu. Taip, Laurina. Viskas buvo. Aš ar nepasakau, kai dar mes buvom tie, kurie neapgrįžinėjom, ne, kurie dar tik tai rinkdavo, kur užkardos pasienio buvo apkrautos, jau ten netasiniečiai jau nebeturėjo kur dirbti, net darbo, reiškia, panašiai. Aš vieną kartą nuvažiuoju, ne vieną kartą jį buvau prie sienas, nuvažiuoju, sakau, who wants to Germany? Jie emocijos pagauti gal iš 10 sėdinčių 7 rankos, žinai. Nu tai projektas aiškus. Jų tikslas buvo visada aiškus ir mes būtume neapgrįžinėję, tai būtume tiesiog pasidarę alternatyvų naują migracijos kelią. Tai nežinau, ar Vokietija būtų to labai patenkinta. Tai jeigu iš tų 4000, kuriuos mes ten gvildendavom, nebegvildendavom. Gal 100, bet okay. Man tau nebėra. Okay, bet įdomu modeliai pasidomėkit, Laurinai. Kiek ten jų lygo? Maksimum 100, sakyčiau. Okay, yra dar vienas klausimas. Privačiai atėjęs apie, žodžiu, neseniai skaitėme, kaip vienas baltarusis turintis leidimą dirbti Lietuvoje, pagautas nuplėšiant Ukrainos vėliavą. Ir klausimas, žodžiu, kad...
Portalas, kuris apie tai paskelbė, rašė, kad net po kalties įrodymų deportuoti tokį asmenį būtų problematiška. Ar nereikėtų kažkaip priimti įstatymą, kad Lietuvoje gyvenantis ne ES šalių piliečiai už įvyktą nusikaltimą ar kelis administracinius nusižengimus būtų paprasčiau deportuojami. Dabar atsisukam 2017 metus. 17 metus. Aš to atsiusiu. Lino Kašiūno registruota nuoroda, kad tie, kurie turi, aiškės, nuolatinio gyventojo, belaikino gyventojo statusą ir padarytą vidutinio lygmens susikaltimą, ta prasme, nes dabar tik už sunkų nusikaltimą tu gali atimti. Už lengvą, nu, sakykim taip, negali. Nu, tai teisiškai taip surėdėti. Taigi buvo tada iššūktas, kokie čia migrantai, kokie čia Lietuva ir taip toliau. Aš dar labai gerai atsimenu tą situaciją. Sakė, vienas žmogus tik parašė, atsimenu, sako, tu gerai žmogus į ateitį mastu. Tas žmogus buvo teisus. Aiškės. Ir aš buvau ir tas žmogus teisus. Tai yra sudėtinga pagal ten visokius konvencinius dalykus. Bet faktas, kad reikia kartelę nusikaltimo lygio kartelę nuleisti, už kurį jis turėtų būti deportuojamas už tokius dalykus. Arba nu, tiesiog atimamas laikinai arba nuolat leidimas gyventi. Prisėsim prie to. Negaliu dabar pažadėti, kad greitų sprendimų, nes čia vėlgi atsiranda, žinot, Europinės konvencijos. Nugi, jūsgi puikiai žinot, kur mes gyvename. Tai ten tie visi dalykai, jie veikia nuolat mūsų sprendinius. Tai, tai tikrai prisėsiu ir pagalvosiu apie tai, ar nebūtų įmanoma tą kartelę nuleisti. Ok, dar keli tokie klausimai. Nu, vienas iš tų, čia sunkiai įrodymas, bet girdimės į klausimas, žodžiu, nu, bet manau, kad pakankamai logiškas Bolto vairuotojai ir jų seksualiniai priekabiavimai. Kaip šitą problemą? Bolto vairuotojus dabar registruotas pasiūlymas įmė mano kolegos Raimundo Lopatos dėl valstybės. Čia kur jis jūsų kolega? Ne, komiteto kolega. Komiteto. Okay. Ir kad valstybinė kalba pakelt kartelę. Tikrai reikia spręsti šitą klausimą. Taip. Ok. Taip. Tai dėl kalbos yra dar vienas. Taip. Savitarna. Žodžiu, rusiškai, o ne ukrainietiškai. Kai žinom, kad ukrainiečiai, net ir tie, kurie yra vadinamieji rusakalbiai, puikiai supranta ukrainietiškai. Kodėl kasuose yra reikalavimas, nu, yra rusiškai kalbančios kasus, o ne ukrainietiškai. Aš suprantu, kad čia nelogina kažkuo, bet vis tiek, nu, kažkaip nu, nelogiškai atrodo. Manau, kad taip. Manau, kad nelogiškai. Manau, kad nelogiškai. Būtų gerai ukrainietiškai. Būtų gerai. Būtų gerai, bet taip perdusim. Nu, perdusim valstybinės kalbos ir mūsų ukrainiečiams besirūpinančiomis institucijoms. Perdusim, pagalvosim, aš įmanoma kažką padaryti. Bet turėkit galvoj, man tik rankos nesiekia. Aš iki parduotuvių automatų man jau yra sunku nueiti. Aš ir taip jau yra darbų, kurios kai kas savo, kad čia Kašiūnas veikia. Nu, o pavyzdžiui, toks klausimas, aš pagalvojau, nu irgi aišku, ne Kašiūnui, bet yra žmonių, kurie piktinasi nekurių atsakingas pozicijas užimančių Tėvynės sąjungos atstovų Facebook'o, žodžiu, darbo. Jei tenais Facebook'e ten batalijas vykdo, komentaruose atsišaudo, žodžiu, komentatoriams. Ar, nu, va, ta prasme. Nu, čia kalba eina apie vieną ministrą, aš nenoriu minėtis jūsų draugą, žodžiu, ar konkurentą, kaip čia pavadinti. Okay, jis nu, jis, žodžiu, reagavimas į kritiką, žodžiu, ir daug kam kyla klausimų, žodžiu, koks yra vat, mūsų politiko laiko dasme, panaudojimo prioritetų algoritmas. Klausimas ministrai čia. Supraskite ir kitą dalyką, aš nežinau tų situacijų, apie ką čia kalba, bet yra... Mes galime kitą atsidaryti, bet ne. Mes esam irgi žmonės su emocijom. Ir kai mane, 4 vaikų tėvo, per tą visą pedofilijos skandalą, kur kažkokios pandos atsirado, aš nežinau, kas... Pandas, mes jau kalbėjom Kaune. Jo, bet aš kalbu apie tai, kad buvo, reiškia, man kažkas ten pradėjo kalbėti apie tai, kad aš ten kažkur su kažko susijęs, nes aš su kažko atsistovu, nežinodamas dėl ko, prie fandos nusifotografuoti, ta prasme, prieš 3 metus. Supratant, kad aš net nežinau, kas yra ta panda, nei, nu, buvo rinkiminės kampanijos laikotarpis ir tiesiog buvo tokios visiškai atsitiktinai daromos nuotraukos, bet kažkas įtraukia tave į šitą, tai aš tam žmogui, kuris mane va, tuo dalyku nebūtų apkaltino, pasiūliau susitikti. Ar jūs irgi siūlo susitikti? Tai aišku, siūliau, tai aš netrinu žinučių, aš siūlau susitikti ir pasikalbėti. Pasikalbėti, aha. Jo, jis sakiau, dar susirink visą savo organizaciją ir ateik. Nes yra, nu, to pasme, yra ryvos.
Yra elementarios ribos, ta prasme, kur mes įsijungia žmogiški, vyriški dalykai ir aš, ta prasme, apie ką aš dabar turiu susisakstyti viską, sakyti, atsiprašau jūsų, kad aš jūsų sudraudžiu. Ne, duosiu jausiai, jeigu reikės, nu, ta prasme, apie ką mes čia kalbam. Tai yra, nu, tai yra tam tikri dalykai. Aš dabar įsivaizduoju, kai Kauno skinheadai įstebė Lauriną. Ne, tai, Lauriną. Tai ne apie tai kalba, nu, tai mes turim nu, tai šeimos savigarbos klausimas. Be ką čia? Tai tave kaltina viskuo, kad tu atmeti savo gyvenimą, kas yra šlikštu, ar ne? Nu, tai ir be argumentų, žinai. Nu, tai norisi tada tikrai pasielgti taip. Tai čia netiesiogiai, jūs kaip ir sakot, kad kai gerbiamas Anušauskas, ką nors iš ekspertų apkaltina problemas nežinojimo. Ne, aš ne apie tai. Žiūrėkit, ne apie tai kalbu. Kalbu apie būna situacijų, kad mes irgi žmogiškai reaguojam. Pasmenė. Supraskit, politiko darbas atrodo čia, žinai, yra žiauri kritika, yra žiaurus, gali būti visokie, žinai, visokomieji dalykai. Čia normalus dalykai. Aš nežinau, bet aš tik sakau, kad mes įgi žmogiškai, nu, galim sureaguoti, bet aš čia nežinau situacijos, kritikai reikia gerai, konstruktyviai, net ir piktai konstruktyviai, kritikai. Reikia būti atviram ir eiti į debatą, aiškinti, žiūrėti, pergalvoti. Ne, nes, pavyzdžiui, šitos laidos, aš išeinu su kokiom dviem, trim idėjom, pasižiūrėti baudžiamąjį kodeksą dėl kurie padeda nelegaliem migrantam nu, ir kartu Lukašenkos režimui, ar ne, dėl aparatų bus sunkiau čia truputėlė dėl tų, reiškia, rusakalbiškų aparatų, ir dėl boltų, nu, aš jau jį turiu galvoje, aš tris idėjas, nežinau, kur ten mes nueisi, bet kai mano rankų gali neužteks, suprantat, jeigu, nors ir jų yra, bet gali neužteks, tai aš išsinešu jas, nes aš gavau, vat, kažkur kažką, kažkaip. Ir aš tikrai pabandysiu kažkurios klausimus bent į truputėlį pasižiūrėti. Dėl to BK tai reikia gerai. Nu gerai, Laurina, tada pabaigai pačiai, kadangi mes turime Lauriną išleisti, visada greitoju būdu dar desertinių klausimų. Tai prezidento rinkimai, Tėvynės sąjungos kandidatas. Ar Laurinas Kasčiūnas yra tarp shortlisto? Nesakau, kad ne. Nesakau, kad aišku, ne. Aišku, kodėl. Jeigu turi pradės mane skyriai kelt žmonės pasitikės, sakys, eik, pabandyk, kodėlgi ne. Čia tos lažybos paauglystėje, kur buvo. Ar būčiau blogas prezidentas? Mes nežinom. Na, matai, iš karto. Mes nežinom. Aš galiu daug šnekėti, bet žmona uždraustų. Rimtai? Nu, va. Sako, žinai, aš niekur su tai nevaišysiu. Nu, gerai, bet tai čia... Ne, tai žiūrėk, tai, jeigu atvirai, tai tikrai, o kodėl ne? Pabandysiu. Nu, yra tokia nuomonė, kad yra tokia nuomonė, kad jeigu labai smarkiai gauni malkas, tai po to jau visi daro keliai tolimesni. Nu, tai pavyzdžiui, Balčyčio ir Grybauskaitės pavyzdys, jeigu tai to, nu, po to jau labai liūdna darosi. Nu, kaip sakant, neuždarom šito. Gerai, bet rimtesnis klausimas yra kitas, kur Laurinas yra ne kartą pasisakęs, kad jeigu būtų taip, tai aš paremsiu. Matyti dešiniosios pakraipos palaikytojai norėtų matyti vienos iš didesnių dešiniųjų partijų vadovybėje dešinį žmogų, tasme. O čia Laurinas kažkada viešai buvo parašęs, kad pasakęs šiam interviu, kad nu, jeigu eina gerbiamas, žodžiu, partijos narys, kuris nu, tikrai jokio būdu negalim jo kategorizuoti kaip konservatoriaus, tai jisai paploja per petį ir nekonkuruoja. Ar nereikėtų sukonkuruoti su bet kuo, kas primariuose? Žiūrėkit, aš manau, kad... Per COVID-ą buvo pasiteisinimas, kad COVID-as mes su Gabrieliu nekonkuruosim. Tai iš jūsų ir iš Pauliaus Saudargo. Ar dabar kažko kito mes galim laukti? Tikrai nesakau, kad aš negalvoju apie galimą kandidatavimą. Įsivaizduokime situaciją, Grybos iš to Grybos kaitė. Šimonytė sako, kad aš kandidatuosiu. Kol kas nekurkim simuliacinių variantų, kol kas nekurkim. Bet aš tikrai neatmetu galimybės. Neatmetat? Ne. Bet ar neatmet galimybės konkuruoti su visais partijos nariais, ar yra išimčių, su kuriais nekonkuruoti? Taip ir konkurencijos prizmę kalba. Nu taip, nu partijos konkurencija, nu kažkas, sveika konkurencija. Tai sulaukim rinkimai, rezultatai. Kaip atrodom, kaip atsistojam politinėje, jeigu bus pergalė. 6% Laurinai. Kokie 6%? O jeigu bus 6%? Aš tai labai, labai tikiuosi, kad bus 6% ir pagaliau jūs tasme partijai padarysit tą rimtą tokį vertybinį. 6%. Ne? Nebus jų 6%. Nebus 6%. Bus daugiau, baigit. Žiūrėkit, aš manau, kad palikim dar tai procesui.
Okay. Bet mes galim pradėti anksčiau kalbėti, nes kiti kalbės tik tai nuo rudens, o mes jau pavasarį, žodžiu, pradedam. Tai gerai, aš pažadu, kad paskelbsiu, jeigu savo sprendimą. Gerai, gerai, sutariam. Jo, kad jau kandidatuojate į prezidentus. Gerai, o iki prezidentus tikrai čia paskelbsiu. Gerai, sutariam. Sutariam? Gerai, sutariam. Tvarkoj, Laurynas Kasčiūnas buvo pas mus, išleidžiam jį į Seimą. Ką padarysi, turėtume dar apie ką pakalbėti, bet kitą kartą mes jį atsivešim į Kauną, tada jisai žinosim, kad negalės niekur labai greitai išbėgti, tas, ne, tai bus paprasčiau. Tai ačiū, Laurinai. Dėkui. Ačiū to. Ir ką, dėkui visiems, iki kitų kartų.